Nieko įdomesnį pasakyti tikrai. Trumpai mes jūsų laukiam čia. Netikėtas toks posūkis. Moters vardas išlindo šitoje istorijoje. Jeigu aš būčiau atvira, posūkių būtų labai labai daug. Ką jūs turite galvoje? Apie tas moteris. Ir visas tai kitas aplinkybės. Šita pašnekovė jūsų yra tai ta pati Daiva Nužytė, kuri žinoma kaip televizijos laidų vedėja. Nu, aš nenoriu vis tiek visų niansų, kaip čia afišuoti, nes aš vis turiu vilčių, kad mano sutiktinis pradės kalbėti dėl abipusio to sutikimo. Ir skirybas pavyks taikiojų būdų padaryti. O kaip jums pavyko gauti tą susirašinėjimą iš Facebooko, nes jis galbūt... Aš nekomentuosiu. Pasinenu, kaip pasakyti, nėra išvoktas kažkaip tai. Aš nekomentuosiu iš tų dalykų. Bet jeigu... O tai, kad su jums trečioja, patrauksis, kad trečia pusė, tai reiškia, kad jūs su jums nebendraujate? Po konflikto, tėvas yra nuteikęs į prieš mane. Aš su jums bendrauju. O jūs norite bendrauti tėvus? Aš kokia motina nenorės bendrauti su savo vaiku. Bet... Myli vaiką, bet kokį atvejį, kaip jis įbesielgtų. Bet jūs nesibaiminat, kad priklijuosite etiketę, kad jūs tokiu būdu siekite užsidirbti daugiau išlaikymo vaikų, nes tai dar vieni pinigėlį už kitą. Aš esu savarankiška moteris ir aš nereikalauju ir iš nieko nenoriu užsidirbti, tiesiog noriu gražiai išsiskirti. Nuo pat pradžių to norėjau, kad iš Edmundo pusės yra žingsniai negražus. Bet tai čia ne mano reikalas į teistą. O Edmundo advokatas minėjo, kad dabar vat, prieš teismo procesą buvo tam tikrų bandymų gražiuoju susitarti ir abipusių sutarimų. Iš mano pusės taip. Iš mano pusės buvo bandymai. Po šios dienos, po kažkokio aiškiais kažkokių įrodymų, aš žiūriu, kad ir jie pradeda kalbėti apie tą. O tai kodėl atikės dabar pradeda apie tai kalbėti? Čia jo kokia. Čia galite jau paklausti. Tai tiek, aš dabar atsiprašau. Ačiū.